Αλέξα, σε βοηθάει. Antra diena po atostogų, negalim atsigauti. Aleksa miega ilgai. Nėra daug žaidžia, o aš jaučiuosi kaip sudaužyta. Ir irgi neišsimagos. Turim reikalų mieste. Kas dar? Esu apdegusi šonus, tai niešti nuo visų rūbų. Va toks vaibas. Kaip jauties? Palme. Skana. Ką darai? Ką darai? Į vantą atikau. Pas mūsų derėjo derlius vyšnių. Va, kiek. Kaip gražu. Ta proga vyšnių pyragas. Ir ta proga paskusiatė, būtinai reikia valgyti. Ir va, ta proga vyksta kažkas čia. Kas čia vyksta. Kur mergos važiuojam? Apie tai, kad Vilniuje kur? Panika didžiulė. Prie ežero. O, prie ežero kiek linksmybių. Visą stalą su žaisliukais. Taip, Aleksiūnė? Kai šiekiu talas. Labai patinka šitas pležas. Kas nežinot, wake way. Kas nori, wake'ina. Vaikams yra begalės pramogų. Ir maistas skanus. Jau į lauką pabūt viena. Iš paskos visur. Lempus, kai mes žiūrėt, kai rinam, kad jį paėmėm tą namutą. Kokią? To, kurios...
Nežinai, aš to nežinau, šiaip galėjau. Ai, ten būtų tulpė? Neskriaus draugės, negalima. Kas čia sesės? Sesės, labai sesės. Oi. Oi, nepabėgam. Ateikti. Sesės ilga kasės. Ateik, nešliaus, ateik.